Vilniuje pristatyta naujoji Lietuvos ledo ritulio komanda HC Baltika. Nauja komanda kelia ambicingus planus sugrąžinti profesionalų ledo ritulį į šalies arenas ir atgaivinti šią sporto šaką Lietuvoje. HC Baltika savo kovas pradės MKL, tai yra jaunimo ledo ritulio lygos pirminybėse, kurios yra antrosios pagal pajėgumą po kontinentinės ledo ritulio lygos KHL. Dabar būtent su šita komanda galėčiau teikti, kad turbūt pirmąją profesionalę, tikrai tą žodžiu, profesionalę komandą mes startuojame ir turime keletą uždavinių. Vienas uždavinys – tai gauti patirties, būti labai stipriais jaunimo ledo ritulio lygoje, būtent MHL. Kita nemažiau svarbesnė patirtis, tikslas nemažiau svarbesnis yra tas, kad mes turime padėti Lietuvos ledo rituliui. Padaryti taip, kad iš tiesų, kad žmonės galėtų mėgautis ir kitom sporto šakom, ne tik tai vienu, apie kurį mes pasižinome Lietuvoje, kuris yra šiuo metu. Komandoje mes turime net 9 lietuvius. Iš tiesų, pačioje pradžioje galvojame, kad jų bus stipriai mažiau. Komandoje yra apie 25 žmonės, iš tiesų tai yra šiek tiek rotuojantis organizmas. Mes turime 6 slovakus, turime 6 rusus, turime vieną lenką ir vieną Danijos pilietį. Taip kad tikrai komanda jinai yra internacionali, galima būtų pavadinti, tarptautinė. Mes norėtume, kad Baltika ateityje būtų kaip galima daugiau Lietuvos žaidėjų. Deja, labai stiprių žaidėjų Lietuvoje dėl to, kad galbūt nebuvo visai geras darbas padarytas su žaidėjų mokymu, negalėjo. Klubo prezidentas neslėpė ambicijų, kad ateityje komanda turėtų rungtyniauti kontinentinėje ledo ritulio lygoje. Mūsų ambicijos yra iš tiesų po metų arba vėliausiai po 2 metų būti kontinentalinė hokėjinė lyga, būtent, sakysime, pačioj stipriausiai Europos lygoje. Tenai jau yra Latvijai. Latvijams iš tikrųjų sekasi pakankamai neblogai, nors tai yra komanda ir neturinti didžiausio biudžeto būtent toje lygoje. Ten tikrai yra viena prie mažesnių biudžetą turinčių, bet iš tiesų turi puikią vadybą ir jie tikrai labai gerai darbuojasi. Mes turim pavyzdžių, turim stimulą ir tikrai stengsimės padaryti viską, kad šitų jaunolių užaugtų sportininkai, kurie iš tiesų galėtų varžytis pačioje stipriausioje lygoje. Nors ledo ritulininkai ir neturėjo daug laiko pasiruošti, tačiau komandos vyriausias treneris nusiteikęs optimistiškai ir žada atkaklės kovas kiekvienų rungtynių metu. Komanda iššio na danny moment находится именно в стадии формирования. То есть еще агенты работают по игрокам, но есть уже вот именно костяк, как говорится, ядро команды. Šiuo metu komanda formuojama ir vis dar ruošiasi kovoms. Žaidėjų agentai dirba, tačiau yra šis, apie kurią komplektuojama galutinė sudėtis. Iki metų pabaigos bus galutinai sukomplektuota ekipa, kuri ir kovo šiame čempionate dėl aukščiausių apdovanojimų. Po podgotovki, опять же, были немножко сжаты у нас сроки. Все сжато, поэтому все, что можно было, форсировали, подготовились. Įtemptas pasiruošimo laikas. Tai, ką galėjome, darėme šiek tiek greičiau. Pasiruošėme. Komandoje šiuo metu yra tie žaidėjai, kurie labai nori žaisti ledo ritulį ir mato save tik šioje srityje. Jie pasiruošia kovoti iki paskutinės sekundės. Žodžiu, kovotojai. Komanda treneris formuoja pagal savo charakterį. Todėl pažadu, kad matysite kovą iki paskutinės sekundės. Ačiū skazati, prezupridėti, što visada zrytelį, visi, kto būtų smarėti tą grų, magu pabėšėti, što komanda būtų borotis od pirmo do paslednės sekundės. Komandos polėjas Edgaras Rybakovas neslėpė entuziazmo žaisti šiame klube ir džiaugiasi patirtimi, kurią žaidėjai dalėjasi tarpusavyje. Gavau pakvietimą sukurti čia, padėti sukurti Lietuvos profesionalą komandą. Ir be abejo, buvo labai įdomu, nes labai daug turime profesionalių žaidėjų iš visų šalių. Ir be abejo, mūsų valdyba padarė visas pareigas, kad mes žaistume ir tikrai tik gerus rezultatus. Beje, mes jau turim pirmas rungtynės ketvirtadienį, tai aišku, pirmas rungtynės vis laikas sunkios, bet manau, mes tikėsimės, kad bandysim laimėti visas rungtynės iki sezono pabaigos. Su kalba neturim problemų komandų, nes vieni kalba angliškai, kiti nekalba ir padedam vienas kitam. Jeigu žaidimo momentus irgi padedam vienas kitam, kai kurie bando. Mes kažko iš jo išmokom, arba jie kažko iš mūsų moko, taip kad mes tobulėjom visi kartu. Pirmąsias savo kovas jaunimo ledo ritulio lygoje HC Baltika pradės jau šį ketvirtadienį.